Ne, iš tikrųjų norėjau pasiklausti apie pačią Stankūnaitę. Jūsų nuomonė, ar jį rūpinasi mergaitė? Stankūnaitė atidavė mergaitę į savo vaikų darželį. Tai yra faktas, yra byloje pažymos. Tai čia nėra ką nei teikti, nei neigti, nes tai patvirtino rašytiniai įrodymai. Kiek laiko jį nepasimindavo mergaitės? Mėnesį laiko. Tai buvo nepasiekta. Kada jums mergaitė pradėjo pasakoti iš viso apie tos įsalus ir jūsų nuomonę? Jį... 8 metais lapkričio pabaigoje. Ar jį įtikinamai pasakoti čia bandė kai kurie? Nėra jokių abejonių. Mergaitė yra atlikta teismo kompleksinė psichiatrinė psichologinė ekspertizė. Mergaitė nefantazuoja, sako tiesą. Atlikta psichologinė apklausa Rokiškio psichiatrės ligoninėje. Mergaitė nemeluoja. 5 apklausos, kuriuose apklausas vykdė psichologai. Viena iš apklausų netūsas atsivežė savo psichologiją. Tai viskas sutampa, netgi paėmus melo detektorių. Tai ką pasakoja mergaitė ir tai ką Ūsas su Stankūnaite meluoja, tai viskas sutampa, vietos, atmenys, laikas, viskas sutampa. Bet ar aš gerai išgirdau, kad lyg tai nebuvo mergaitė atlikta ekspertizė, patikrinta, iš tikrųjų buvo ten. Tai jūs nesupražot, jie iš pradžių prašė įvežti į vaiko raidos centrą, tai prokuroras klausimas, dėl ko jūs nevežė. Tai dėl to ir nevežė, kad vaiko raidos centras yra psichiatrinė ligoninė, kuri ekspertizių neatliko, bet brolis reikalavo paskirti psichiatrinę psichologinę ekspertizę ir ta ekspertizė buvo paskirta ir 9 metų kovo, lyg tai balandžio mėnesį buvo atlikta, tai mergaitė nefantazuoja ir ten net yra atsakymas, kad tėvas jokios įtakos vaikui nedaro, jinai sveika, protinga, nefantazuoja ir gali atpasakoti įvykius, kurie yra vykę. Kokiais apklausos akcijos tai vertina? Medicininė kokia? Kūno apžiūra. 9 metų spalio, aš dabar neatsimenu, lygtai 12 ar 11 dieną Paliulis buvo atvežtas į vaiko raidos centrą, bet mergaitė verkė ir nesidavė apžiūrai. Kai šitą apklausą vertinat apskritai? Tai aš nežinau, suprantu, man tai tas pats, tie seni tėvai, jų tas ūsas sūnus, garsus visai Lietuvai, bus amžinai žinomas, bet aš tėvų vietoj taip nesielgčiau. Aš net, aišku, tėvai negali žinoti apie vaikų elgesį, bet jų elgesys tai man netrodo normalus. Aš nemanau, už tai toks ir gimęs, kad tokie ir tėvai. O kaip vertinat, kad priimta baudžiamoji byla dėl poveikio mergaitei? Tai ar jūs nematot, kokie vaiko apsaugos klausimai? Tai ar vaiko teisių apsaugos tarnyba gina vaiką? Tai akivaizdu, kad jinai gina kaltinamai pedofiliją. Nu, tai čia nėra jokio abejonių. Nes tie klausimai, aš tą bylą žinau geriausiai, aš įsistudijavus, aš žinau visus prieštarimus ir visas Stankūnaitės melą. Ir aš galiu pasakyti, ką va šiandien apklausinės, aš jeigu turėsiu laiko, aš tą, jeigu jūs aišku parašysit kitos apklausos, tai aš parašysiu, kas yra visiškai priešingai ikiteisminio tyrimo medžiagoje. Nes tarkim, nereikia daug paimti vienintelę Krikštynų dieną. Ir jų apie 10 apklaustų visų parodymai nesutampa. Visų nesutampa. O kokie ten asmeniniai nesutapimai? Viskas nesutampa. Galite paimti mano knygą, jis yra išstudijuota. Apie Krikštynas būtent tą dieną yra išstudijuota. Kaip supratom, lygtai iš advokatų, kad lygtai jūsų brolis su Stankūnaite nesutarė. Iš tiesų ir gal dėl to bandė čia apšmeišti Stankūnaitę? Ne, nu tai aišku nesutarė. Tai 6 metais balandį Stankūnaitė negrįžo namo ir jinai buvo iškraustyta, nu tai tas nesutarimas ir prasidėjo. Tai koks tikslas apšmeišti Ūsą? Taigi Stankūnaitė turėjo daugybę advokatų. Advokatas Deivis Valiulis, Bendo Raivičius, advokatė Jurgita Spaičienė, Muntiano padėjėjas Erlandas Kurtkus, ne tik Ūsas, o dabar išsirinko vieną Ūsą. Tai visiškai nėra logikos. Tai jūs pasižiūrėkite, tai visų pedofilijos bylų pozicija yra tokia, kad vaikas primokintas ir jisai meluoja. Tai nėra kitos jokios bylos. Tai yra tradicinė užimta pozicija. O jūs klausia nuomonės dėl Stankūnaitės, kaip jūs kad atsidūrėsite nepilnametę? Nu, tai aš galiu pasakyti apie Stankūnaitę, tai jos ta nepilnametystė, tai tas pats, kas kitam jau 30 arba 40 metų, tai tokia jos ta nepilnametystė jau buvo. O galiu pasakyti, vienintelis, tai žvėris į mišką žiūri ir jūs. Tai čia aš nenoriu apie ją net kalbėti, man jinai niekas nesakyti. Klausimas, aš minėjau, kad Keršio nesat mačiusi. Ne Keršio, Kuprevičio. Kuprevičio nesat mačiusi, bet jis lyg ir pasako, kad miegojasi su brolio lovoj, Keršio. Kaip taip nutiko? Aš nebuvau, jisai pasako, kad jis ten kažką lyg kalbėjęs su manimi, nesu gyvenime su jokiu Kuprevičium kalbėjęs. Aš tai manau, kad jie, mano nuomonė, kad jie kažkam dirbo.
Nes nenormalu, keršio, mes niekaip jo iškraustyti negalėjome, mes nenorėjom, kad jisai būtų. Jis niekaip nesikraustė, jis sėdė ant gatvės ir stebi, kas atvažiuoja, kas išvažiuoja. Nu, tai jūs įsivaizduojate, tai kur jų, tai gerai, jeigu jau jie dabar čia taip viską žino, tai kur jie tų įrašai, kur viskas. Tai jų pletkai tie, ką jie dabar pasakos. Nu, tai... O dėl VSD, iš kur pas jūs tokia informacija, kad jie gali būti infiltruoti? Aš tai manau, kad kažkas dirba, aš manau ir jūsų Kuznecovai tai kažkam dirba. Net nebijoju beveik, kad jinai kažkam dirba. Mano nuomonė, kad irgi, nes tai, ką jinai rašo, tai visiškai su realybė prasilinkia. Bet anksčiau jinai palaikė jūsų? Niekada jinai man jokia draugė nebuvo. Paklauskit jos gyvenimo būdo ir kokiom aplinkybėm jinai likdavo Garliavoje. O kad su mergaitė dabar, kada pasimatyti, žadat ar prašyti? Neleidžia pasimatyti. O gavo kažkas? Tai kelis kartus rašiau, nuo pat pirmos dienos pradėjau rašyti, tai po keletos dienų daugelį neatsiuntė raštą, bus įspręsta įstatymų nustatyta tvarka. Tai va, yra kokia, per kiek laikams? Per 20 darbo dienų turi duoti atsakymą, bet šiaip tai bendrauti tai gali ir nelauktų 20 dienų. Kai daugelį man rašydavo, tai tą pačią dieną atvykdavo tikrinti mano namuose šaldytuvų ir seifų, kur yra ginklai. Tai jų pozicija aiškiai, jie gina kaltinamosius pedofiliją, o ne vaikus, tai čia iš to vaiko teisių, tai čia nieko lauk negali. Tai jeigu vaiko teisių darbuotojas talailienė ir usienė su ūsų, tikrina vaikus po Garliavą užinėje, tai kabinetas šalia vaiko teisių tarnybų ūsų, nu, tai jūs įsivaizduokit lygį tų tarnybų. Tikitės, kad pedofilijos tavo sveikės? Mano tai reabilituos, man jokio skirtų. Niekas jau jo nereabilituos, tegul tie ūsai galvas neiškėlė būna. Tai jūs dar pareikalaukit mirties kūso bylos, tai galima patikrinti, kaip jau tas kūnas atrodė, ar operacijos buvo darytos. Tai ką jūs galvojate, čia kas nors susigalvojo, tai gydytoja, aukodama savo darbą ir viską dabar susigalvojo liudyti žurnalistai. Kai mano visos apklausos yra apie tą patį ir brolio prašymai, tie patį tik paprasčiausiai mes jokių galimybių neturėjom, nes į jokius mūsų prašymus neregavo. Norėjau išskirti savo geras klausimą dėl atostogų jūsų.